Ir įdomu tai, jog būtent prieš Alytaus Dzūkiją tas skaičius yra ženkliai didesnis. Pasiekė tikslą po Tony Prosteramo metimų iš toli. Hernandeso perdamas Kaširovui puikiai dvigubinama gynyba, tačiau tuo naudojasi Julius Kazakauskas. 8 sekundės, Hernandesas švilpimas Kėdainių arenoje. Čia jau įsirašys tų puolime atkovotų kamuolių. Tiek Julius Kazakauskas, tiek Anatolijus Kaširovas. Dešinė užtvara labai aukšta. Čia netikus metimas Julius Kazakauskas ima kamuolį. Trečiai, ketvirtį pradeda tą pačią sudėtimį kaip ir pirmąjį. Paulius Petrilevičius ima kamuolį puolime, tačiau klysta bandydamas atlikti perdamą 9. Nevėžio klaida ir tą klaidą taškai sverčia Julius Kazakauskas. Buvo atšokęs kamuolys nuo lentos ir didina tuo metimu Dzūkijos persvarą iki didžiausio šiose rungtynėse, iki 5 taškų. Čia Kazakauskas vagia kamuolį ir tenka pristabdyti ataką, tačiau pristabdyti ją visai neilgai. Broliai magnetai, kamuolių kovojimo meistrai, suranda vienas kitą, gražus epizodas. Praeitose rungtynėse puikiai sužaidęs prieš Šiaulius Jimmy Gavinas, šiose rungtynėse kol kas iš žaidimo yra visiškai tuščias. Kymanto epizodas gynyboje. Vienintelių dviejų šių rungtynių blokų autorius yra Simonas Kymantas. Čia Kazakauskas iš toli. 3 taškai ir pratrūksta Dzūkijos suolas emocijomis. Andriaus Urlepo auklėtiniai perima iniciatyvą. Čia dar viena nevėžio klaida. Džeimsas Geivinas greitame puolime Kazakauskui. Skrydis po lentą. Dar 2 taškai. 58-68. Geivinas link krepšio. Klaidos nėra, yra taškai. Julius Kazakauskas kiek atvėsina aistras. Tyvei reikia atako užbaigti taškais, o to padaryti nepavyksta. Tiesa, ima kamulį. Kasgi daugiau Julius Kazakauskas. Šaltas kaip pingvino lavonas pastarosiomis minutėmis. Kazakauskas iš toli 3 taškai ir Julius Kazakauskas tildo Kėdainių arenoje susirinkusius sirgalius. Hernandesas, Kazakauskas arčiau krepšio. Perdamas Kaširovui, šio metimas Dirko Novickio stiliumi. Ir Anatolijus Kaširovas čia dabar pramiega. Ivanas Miljaničius, taškai nėra įskaityti.